Rungtynės buvo labai panašios kaip pirmos, iš tikro, bet šiandien kažkaip nelabai ir noris apie rungtynės kalbėti man, nes mes baigėme sezoną. Ir aš daugiau norėčiau iš tikro padėkoti tiem vyram. Ten vėl tas skaičius 7, buvom 6, tos 3 mėnesius ypatingai tiem, kurie buvo tuo metu ir tą kentę, sakykime, nu, nepriteklių, viso ko, jėgų, draugų, situacijų, tai aš jiems dėkingas už šitą, net ir šiandien už šitas rungtynės. Tai trumpai tiek rungtynės, na ką, mes ten kaip visat, kaip gal ir pirmose rungtynėse, nu, pabandėme pirmam kelinėje, pabandėm truputėlį, bet nuėjus jų mašinai, o jie buvo šiandien šviežesni visomis prasmėmis, tiesiog agresyvesni gynyboj, greitesni, na mes vėlavom, taip sakykim, pusę kojos visur. Žinoma, tai davė ir galva savo, tai visi supratom, kad atvažiuojam į išvyką, žaisti su Lietuvos Rytu, nugalėti juos nėra taip paprasta čia šitoje arenoje, taigi nu, po pabandymų, sakykime, minus ten keli taškai, kol dar buvo, dar mes ten tokia, jaučiau už nugaros dar ir vyrai dar palaikė ir ten dar ir mosteldavo su kažkokiu tai ten rankšlošiu, bet vėliau jau nu, tarsi viskas buvo kaip ir daugiau mažiau aišku. O turbūt tiek. Aš manau, kad dėkingas esu šitą sezoną vien todėl. Man iš tikrųjų kaip treneriui buvo jaunam pirmą kartą, tai buvo be proto daug patirties pasisėmiau. Nes čia gali kitą kartą 5 sezonus treniruoti ir neturėti tokios patirties, ką aš šiais metais išgyvenau. Tai ateiti nuo nulio, bandyti. Nuo minuso, jo, minus vienas, nuo minuso žaidimas krepšinio to. Nuo minuso ir atstatyti komandą į kažkokį tai ritmą, buvom tikrai pagavę į ritmą ir buvo viskas labai neblogai, bet be abejo, po to traumos, 3 mėnesius žaist be rotacijos, be treniruočių, tai nu, yra be proto sudėtinga. Taip, ten jaunus žmonės pajungdom, bet nu, kokia ten kokybė tų treniruočių gaunasi, ten, tas pats kas be treniruočių. Tai aš iš vis galvoju, kad tai dar neblogai vyrai sustovėjo iš tikrųjų. O ateityje gavom pamokų ir kaip organizacija, kad negalim likti su šitiek mažai gal rotacijos žmonių, kad turi būti jau net ir nuo pradžios sezono kokių porą jaunų, kurie nu, tokie ruošiami, kad nelikti tokia, nu, sakykime, biednoj situacijoje, kaip buvo. Gaila truputį aišku tų rungtynių namuose, kur paleidome, o čia išvykoje tai šiek tiek ir dėsninga, sakyčiau, įvyko. Šitas sezonas lieka istorija, jum pirmas sezonas kaip vyriausiam treneriui jau yra pamastymo apie kitus metus, ar yra žmonių, kuriuos norit išlaikyti, kuriuos galite išlaikyti, ar yra žmonių, kuriuos tikrai paleisti, pasakysit ačiū. Kokia vizija ateities komandos? Vizija ateities, na taip, kadangi aš vienas iš vadovų su tuo pačiu klubo, tai vizija jinai yra, bet pirmiausia, tai viskas labai nuosaikiai, tai rinksimėms valdybą. Šnekėsim, spręsim, žiūrėsim, ką aš blogai padariau, ką aš gerai padariau, sakykime, priimsim galbūt sprendimą pirmiausia, galbūt dėl mano pozicijos, toliau eisim žingsnis po žingsnio. Jeigu kitas treneris, tai kitas, jeigu aš, tai aš ir tada taip dėliosim iš eilės tą, kaip sako, kubiką, rubiką. O aišku, kad norisi matyti tam tikrą žaidėjų dalį ir kitie metam, bet tik tai yra klausimas, kaip mes juos išlaikysime. Tai nenoriu dabar čia pavardėmis, kaip sako, eskaluoti šiuo metu, bet nu, tikrai Dovis Bičkauskis lieka, jisai tar turi, kaip sako, plius, tai va. Tai čia mes iš dalies tai ir patenkinti esam, kad, na, sakykime, jis taip atsiskleidė ir parodė, kad gali būti tikrai rimta jėga jau Lietuvos kaip šiandien lygoje. Tai, o daugiau Kenny Gainsą mes galime, sakykime, pliusą, Simas Butarlevičius pliusą, galime spręsti dėl tam tikrų pozicijų, nu, turim savo rankose pirmenybę. Tai matysim, kaip gausis. Tai pirmiausia, gal trenerio pozicija, kada išaiškės ir tada kipsime darbus iš karto, į vasaros darbus tuos vasaros, gal kartais ir malonesnius, nes čia tikėjimas būna, tu tiki po to, kad pasiėmė žaidėją ir dabar tapsi čempionu. Ačiū. Jums taip pat. Na, kaip ir
ruošėmės, ką ir norėjom. Naudojom presingus, naudojom aktyvės gynybas. Buvom pasiruošę prie Sarlandą, sustabdėm šiandienį taip, kaip norėjom. Vyrai dirbo gerai, neturiu jokių priekaištų, aišku. Kai kurie momentai galėjo būti, sakykim, sprendimų atžvilgių geresni, bet visų mane bloga ir ko pasakoja laimėm. Tik kad treniruotės pabudžiau? Na, svarbu, gavom krūvį, pažaidėm su visais krepšininkais. Svarbiausia, turbūt šiuo momentu negavom traumų. Na ir seriją laimėjom 3-0. Nebus per ilgą pauzę dabar? Per ilgą, bet bandysim kažką ieško daryti, draugiškų varžybų gal. Planuosim kažką sureksim. Ar žinot, kaip Klaipėdus užaidė potencialus varžovai? Jo, 10 taškų laimėjo, ne? Pabaigoje. Nu, kiek play-offų serija, taip yra, namie laimė. 1 ar 10 taškų, nesvarbu, svarbu laimė. Būtų skirtumas su ko žaisti? Na, aš priešininko nepasirinksiu, aš net nežinau, gal sezono metu mes lengviau žaidėm su Pieno žvaigždėm, bet vėlgi čia play-offas. Manau, kad gerai žaisti ir su Klaipėda, didelė salė, daug žmonių. Koks skirtumas? Šiose rungtynėse galvojate tik apie šių rungtynių veiksmą, ar buvo mintise jau kažkokių... Ne, ne, mes ruošiamės tom rungtynėm, nenoriu, kad krepšininkai kažką galvotų į priekį, aišku. Visi turbūt tyliai pasąmoniai tikimės žaisti finalę, bet galvojam tik apie sekančias varžybas ir nėra kitų minčių. Bet Zyvensė žaidė dėl to, kad galvojat būtent, kad finalą taip jau... Na nežinau, čia vadovybė nusprendė, kad mes play-offus ir su 3 komandom žaisim su Žalgiriu, Lietkabeliu ir Neptūnu Siemens'e, tai taip viskas ir vyksta. Man tai smagu, būtų gerai, kad būtų daugiau žmonių, bet aš suprantu. Geras oras, šeštadienis, varžybos tokios daugmaž nuspėjamos, tai tikiuosi, kad pusfinalius finalus, jeigu papultume, tai bus daugiau žmonių. Ačiū. Ačiū.